Sveiki visi, čia ne lageris, mes šiandien žaisime PvZ 2 Plants vs. Zombies antrą dalį vėl. Šviesa. Mes šiandien kovosim prieš ancient Egipto bossą vyrą ir moteris. Jeigu norite pamatyti, kaip aš darau taktikas visų ten žaidimų, tai rašyti komentarius, kokį lygį jūs apelint, aš nufilmuosiu video, kaip tą taktiką padaryti. Tai va, mes nueinam į adventure modą. Šitie visi modai yra battles ir adventure. Tai adventure tipo yra ten misijas vykdyti, o battles vienas prieš vieną kovoti. Taigi, kaip matote, play loud, jeigu tai. Jo, tai matote, va, bossas ir mes šiandien bandysim įveikti, taigi, varm. Gerai, dabar mes turim visą šitą deką, turim dvi sunflower ir taip jau, dvynė sunflower, ir bet mes dar atsirakinam naują worldą. Naują worldą neatsirakinam, taip yra piracijas. Aš neatsirakinu, nes aš turiu vėlę kiek pinigų, jeigu jūs norite pamatyti. Va, žiūrėkit mano pinigus. Ja, tu, palak, čia aš. Jūs man prieš mane kovojat. Kaip matote, va, aš 7000. Aš žiauriai daug pinigų turiu. Net nežinau, kodėl. O ne. Būtinai jisai turėjo peršokti, nes jisai žiauriai užknisa. Tai va, mes šitaip daryti. Jo, aš šitos visus plentus ir turiu šiaip tai. Pagal viską. Ojoj, taigi dabar nuskin savo pusę armijos ir gaus lapelį, tai čia dėl to šitas durnas yra, todėl, kad jis nuskino pusę savo armijos ir paskui man duoda šitą dalyką, taigi, va, palauk, ne, jo, nemesk kaulų. Davai, ne, kodėl? Kodėl jam leidot mes? Taigi mes paleisim dabar. Matot, čia paleidu. Ir mes dabar, bum, jo nebėga. Tai. Dabar mes paleisim pavarą. Galia. Dabar kas katapultą, kad nuimtų visą armiją. Ir bum, ir nebėga. Tai, va. Bum, susfrizino visus zombius. Dabar mes kapojam juos visus. Yeah. Jo, paleidom. Gerai. Šitas saržanto power up'as yra labai kietas ir jis mano visai mėje nuskina. Ačiū labai. Va. Aš nemačiau, kad jis paleido tą. Tusa. Vyri moteris. Vyks antras dantis. O ne. Ojoj. Tai va, mes pagaliau jį turim. Ir mes jam gyvybę mažai nukirtom. Kas čia vyksta, ponai, ponios? Jeigu jūs žinote, tai parašykite į prakeiktą komentarą. Jas, pagaliau neleidom jam raketos paleisti. Turim gint. Turim ginti visą savo armiją. Negalim jom leis perėti. Taukit. Frizinam. Yes. Sufrizinam jį. Jis dabar negali nieko daryti. Nu, gali, bet. Ne, aš ne ten padėjau. To. Yeah. You don't go anywhere, bitch. Tu niekur neįsi. Taip, jisai niekur neįna. Niekada nas jisai nubas. Kas ten paleidžia? O, ne! Giantas. Atsimės kitą praeitą video, kaip aš įveikiau Giantą. Jis atėjo revenge'o. Lol. Perbėk! Perbėk pro čia. Bėk pro čia. Zombi. Bose. Zombose. Plizas. Perbėk per čia. O ne.
Mes neįveiksim. Mes neįveiksim jo. Mes neįveiksim, ar tai tiesa? Labai prastai. Labai prastai mes negalim įveikti jo. O ne. Bėk, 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 bėk. Bėk. Davai. Yes. Gi lapelis, lapelis. O, man čia strukta. Davai. 3, 2, 1, varom. Varom, let's go. Davai, davai, turim. Turim, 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 turim. Turim. Allah bar. O, yes, turim. Jos įveikėm tą bosą, prakeiktą. Raktų bosą įveikėm, sako aš. Bum ir bum. Ir dabar mes, kaip... Aš susikursiu naują kanalą, vyrai. Jeigu jūs norėsite, tai aš ten filmuosiu, kaip... Žinote, vieną YouTube'į, čia Vilkai, bet... Aš pačiai apie jį filmuosiu, kaip, ką žinau. Čia Vilkalajus yra pats geriausias YouTube'is. Nu, mano pirmas YouTube'is, kurį aš pats žiūrėjau ir... Jis žiauri geras ir jis filmuoja apie tokius ginklus, kuris nusipirka internete ir išbandant tokių fru... Nu, tipo... Nu, ant tų arbūzų ir taip toliau. Ir šitas YouTube'is yra labai geras, bet prašau laikinkit, subscribe'inkit jo kanalą. Ir tikiuosi jums patiks jo kanalas, nes žiau jo visus video, jo visus žiauri. Jis ten vėl kokius video filmuoja, man džiaugiai patinka. Mano pusė armijos nėra, ką tu čia darai? Davai. O ne, nepataikiau. Ne. Su freezinu. Freeze. Zombi. Zombi šteinas kažkoks. Ja, jis įmės. Jis bet kokį atveju jam nepaeis mūsų armiją sustabdyti. Man pavyks. Jam jie apiplėštų. Ne, man reikia jį nuimt, kuo greičiau, vyrai moteris. Man reikia jį nuimt, man reikia... O ne, tą padėjau. O, shit! Vyrai moteris, aš jos nuimu. Supras, bitch. Pum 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 pum. Įveikėm jos! Finally, mes įveikėm jį. Oi, tu savo. Wait a minute. Jei mes perskaitysim, ką jis sako. Wait a minute. There was nowhere any meat in that tackle. Does that have a too funky in my bird to throw it? Okay, well, that just leaves more brains for us later. I'll find you again in another where and another when. Ką? What the heck? Ką jis čia kalba? Jis kalbėjo nesąmonės. English, if you understand what he say, just please comment below what he say. But you can write English. Okay. Tai žodžiu. Gavom. Ir mes dabar turim gavom 1000 pinigėlių. O, 3 Peterio, vai Peterio, sunflavo daug, o, bankčiojus, ir bonus lava, ne, plako čia. Paaiškite komentarius, kaip jis buvo pasivadinęs, aš nežinau, bonus mačiau gavom, bet. Taigi, mes pakaliau įvykėm 25 lygį ir atsirakinom piracisos. Jeigu jums pat... Plako. Nebūtų. Pagaliau įveikėm zombi šteiną kažkokį. Va. Dar tęsiasi linija iki 26. Ir mokėčiau daug linijų. Ir vėl mes turėsim prieš jį kautis. Nieko gero nežada. Jis sakė kažką, jisai grįž, bet kokią atveju, nes
jisai bet kur mūsų ras. Taigi mūsų kietas piratsiesas jau atrakintas. Ir matome, mes turim dar daug vardų. Ir aš turiu 9 skaičius. Tai mes galim juos visus atsirakinti, bet mes tai nedarysim. Suprantat, turiu daug pinigų, bet... Va, mano pinigai. Va čia. Ir aš jų tikrai nenoriu prarasti. Ir mes kas visada einam po vieną lygį, po vieną pasaulį, nes paskui, kaip suprantat, būna, perinam vieną pasaulį, paskui grįžtam ir paskui žiūrim, neturim pinigų, kad upgradeintume tą plentą. Taigi, aš upgradeinam visus savo plentus, išskyrus dabar, nes aš... Jo, ten savo flerai. Ten. So flowers, upgrade'as. Oh, yes. Ir ačiū, kad žiūrėjote ir atžiūrėkite mano naujus plentus. Kurie bus? Tai bus Colonel Pultas, Snapdragon, Spike Wedas, Coconut Cannon, Cherry Bomb, Spike Rock, Spring Bean ir Tripit. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote visi mano video. Prašau, fans apinkis. Subscribe'inkit ir taip toliau. Ir susitiksime mes kitame video. Ačiū ir viso gero. Pagdane. Ačiū ir viso gero. Ne, dar ne viso gero. Gal viso gero.